pavojinga ir visa gynėjų grandis. Aišku, ko gero pavojingiausias ten yra Martynas Mažeika, čia Mindaugas Girdžiūnas, 7 sekundės. Girdžiūnas prieš Ginevičių, vienas prieš vieną, iki galo žaidžia Mindaugas Girdžiūnas ir labai sėkmingai, 8 sekundės. Buterlevičius įsirėžė į Vytautą Šarakauską, kurio puikiai gynyba štai šiame epizode dabar nesuteikia jokių prošvaisčių varžovų. Iš trijų taškų zonos išeiga Arvydas Eitvytavičius. Kelyje šiandieną Europos taurėje rungtyniaujantis Klaipėdos Neptūnas perima kamuolį. Tarūnas Brazeltonas pakabina Gintarui Leonavičiui. Laikys kamuolį iki galo ir ko gero žais pats Brazeltonas iki galo. Pro galinę liniją, iš toli, paskutinė sekundė, Arvydas Šikšnis, taiklus, tritaškis metimas ir kaip finišuoja. Turėtų būti visai ant bangos, dabar Arvydas Šikšnis, 3 sekundės lieka ir Arvydas Šikšnis iš viršaus grūda kamuolį. Prieš pražangą savo sąskaitoje, Neptūnas 2, neatsargus, Leonavičiaus perdavimas Vasilijus pasileidžia į priekį ir dėjimas į krepšį. Krepšinio lygoje paskutinį kartą Lietuvos rytas žaidė. Įžaidėjai yra žmonės, kuriais būtų galima pasitikėti. Vidas Ginevičius, iki jo minutė 14. Ir intriga tuoj pasieks maksimumą, blokuoja. Užbaigti šitą ketvirtį sėkmingai. Girdžiūnas suklaidina, Vidas Ginevičius šaunus. Mindaugo Girdžiūno Altonas pataiko iš 3 taškų zonos. Ir išmeta į priekį Nevėžį. 2 taškai su pražanga. Irgi puikiai supranta, kad čia į jų miestą atvažiavo gera, solidi komanda, prieš kurią laimėti bus labai sunku. 2 taškais neseniai įveikė Astanos ekipą Neptūnas, ir tai buvo vienas iš nedaugelio epizodų. Nevėžio komandos fanai taip pat nežino, kas čia bus. Meta iš 3 taškų zonos Brazeltonas, netaiklai, 1 sekundė lieka ir Klaipėdos Neptūno komanda atrodo, kad laimi šio vakaro rungtynes.